Kas yra hipnozė? Anot klasikinės hipnozės atstovų, hipnozė tai pakitusi sąmonės būsena, kai slopinamas arba aktyvinamas smegenų žievės budrumas su tuo tikslu, kad perduoti koduojamą informaciją ir paversti ją tam tikrą žinutę, kuri padėtų išspręsti rūpimą klausimą. Tai direktyvi komanda. Eriksoninės hipnozės atstovai truputėlį kitaip formuluoja, kas tai yra hipnozė. Ir jie sako, kad tai yra ypatinga psichikos funkcionavimo būsena, kai žmogus praranda ryšį su išoriniu pasauliu ir perkelia dėmesį į vidinį pasaulį tam, kad spręstų rūpimus klausimus. Ir toj hipnozijai žmogų lydi terapeutas arba konsultantas. Tai liko mums su jumis apibrėžti dar vieną sąvoką, kad yra transas. Hipnozė kaip hipnozė, tai yra metodas. Kas yra transas? Dar viena sąvoka. Transas tai yra tokia būsena, ypatinga būsena, kai žmogaus dėmesys nuo išorės pasaulio pereina į vidinį pasaulį. Tai jeigu taip metaforiškai, paprastoju būdu, kiekvienas, kas mėgsta lankytis baseine arba pagulėti vonioje, žino, kad kai kūnas yra vonioje, jis vonia pildosi ir po truputėlį apsemia visą kūną, kūnas panyra po vandeniu. Tai transas yra toks panirimas. Būtų metafora, panirimas po vandeniu arba panirimas į savo pasaulį, į savo vidų. Mes esam įpratę, tai transas yra nuolatinė pažįstama mums būsena, jokio stebuklo šitoje vietoje nėra. Gana dažnai mes panyram į save, tarsi išeinam kažkur, tai padalyvaujam, susprendžiam kažkokį tai klausimą ir grįžtam. Reiškia, šalia yra dar viena sąvoka. Budrumas. Ir budrumas tai yra, arba būdravimas yra tada, kai žmogaus dėmesys yra ne viduje, ne vidiniam pasaulyje, o išorėje, kai žmogus stebi aplinką, jisai žiūri, girdi, klauso, jaučia arba kažkaip taip suvokia procesus vykstančius aplinkoje. Ir dar vienas labai svarbus momentas, kad hipnozė vyktų, ne, kokios dvi sąlygos yra reikalingos. Tai, kad klientas būtų pakankamai emocionalus, kad jisai būtų nesuspaudęs savyje emocijų, kad jisai galėtų ir juoktis, ir verkti, ir būtų skalė tokia emocinė gana plati, ir kad jisai turėtų gerą vaizduotę, kad jis galėtų įsivaizduoti dalykus, kurių čia nėra. Pavyzdžiui, pamatyti rožinį dramblį. Ir jeigu jums dabar tai pavyks padaryti, tai jūs turite gerą vaizduotę, jūs esat pakankamai hipnobilus. Iš čia dar viena sąvoka – hipnobilumas. Tai yra žmogaus individualus sugebėjimas arba gebėjimas panirti į transą. Čia jau dabar bus ginčtinas klausimas, tai ar transas, ar hipnozė turi tą savo stadijas, bet pavadinkim šitaip, kad sudėkim du į vieną ir yra devynios, laikoma, kad yra devynios, transo arba hipnozės gilumo stadijos dalinasi į tris pakopas ir trys pakopos turi po tris laiptelius. Taigi pirma pakopa yra lengvas transas. Lengvam transe esame visi. Ypatingai tada, kai po sunkesnės įtemptos dienos, kažkur tai įsipatoginam, grįžtam nuo, pasiimam podelį arbatos, įsitaisom ten, kur mums patogu, arba ryte savaitgalį, atsisėdat, įsipatoginat, nusiraminat ir jaučiat, kad taip kūnas atsipalaidavo. Tai yra lengvas transas. Pagrindiniai jo požymiai, kad žmogus atsipalaidavo. Aiškiai matosi, kaip jisai kvepuoja, galbūt netgi kartais sulėtėja kvepavimas, sustingsta žvilgsnis, gali šiek tiek atsipalaiduoti veido raumenis, jie truputėlį pasileidžia žemyn. Žodžiu, atsipalaidavimas, lengvumas, dar kitaip mėgsta sakyti žmonės. Antra stadija arba vidutinė hipnozė, vidutinis transas, jau šitoj stadijoje galima iššaukti taip vadinamus hipnotinius fenomenus. Tai reiškia, žmogaus kūnas gali apsunkti ar ir netgi sukietėti, sutvirtėti. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jeigu paprašysim žmogaus užmerkti akis ir terapiniam kontekste kalbėsim apie tai, kad akis apsunkia, vokai sulipo, susiklyjavo, atmerkti jos yra sunku, raumenys yra pakankamai atsipalaidavę ir su kiekvienu įkvėpimu ir iškvėpimu vis labiau ir labiau atsipalaiduoja ir apsunksti ir užsiklyjuoja, užsirakina akių vokai. Paprašus žmogaus atsimerkti, jisai greičiausiai to negalės padaryti, tiesiog bus per daug atsipalaidavęs. Linkur apie kainą kalba, kad vidutinis transas jau suponuoja tai, kad mano kaip terapeuto
rankose žmogaus dėmesio yra daugiau. Jeigu budrume dėmesys pas žmogų maksimalus yra ir jisai maksimaliai yra budrus, tai lengvam ir vidutiniam transe, ypatingai vidutiniam transe, jau aš daugiau kaip terapeutas valdau žmogaus kliento dėmesį ir jau jis labiau klauso ir paklūsta toms idėjoms, toms mintims, apie ką mes tuo metu su juo kalbamės, ką aš jam sakau. Ir trečia stadija, dar kas yra antrai stadija būdinga, yra lokali, taip vadinama katalepsija arba sustingimas. Reiškia, žmogus gali ilgiau išbūti nepatogioj situacijai, bozoj, gali taip sustingti, gana nepatogiai, tikrai nėra pats patogiausias būdas ir jam tai nemaišo, jam tai netrukdo. Dar mes, kaip vadinam, sakom, tingisi kažką pakeisti, nes ant tiek gera, kad nesinori net pajudėti. Kvepavimas ramus, žmogus sustingęs, vaškinis sustingimas arba katalepsija, tai galima pakelti ranką. Ir ranka sustingsta, jinai tiesiog dalyvauja, gyvena savo gyvenimą. Tai vienas iš fenomenų hipnotinių. Ir titaninė katalepsija, tai galima žmogų, gal netgi jums teko tai matyti arba su to susidurti, galima žmogų paguldyti tarp dviejų kėdžių, viso kūno katalepsija, katalepsinis tiltas. Ant vienos kėdės yra jo kojos, ant kitos kėdės yra jo kaklas, jo pečių juosta ir per žmogus tiesiog yra. Kabo taip ore, tai vadinama katalepsiniu tiltu arba vienas iš hipnotinių fenomenų. Tai nėra privaloma praktika, norėčiau pabrėžti, nėra privaloma praktika hipnozės metu, bet efektas, ypatingai, kai yra šou elementai, kai yra kažkokia šou programa, paprastai publikai būna didžiulis. Raktinis žodis efektas publikai. Nuostaba. Viena iš emocijų, kuri reikalinga hipnotizuotojui, tai yra iššaukti kliento emociją, kuri būtų susijusi su nuostaba. O kas nustemba gyvenime labiausiai? Labiausiai gyvenime nustemba vaikai. Tai jeigu pavyksta žmogus šiek tiek pagražinti tą vaikystės periodą, šiek tiek paskatintis jos smalsumą, žmogus labai lengvai pasiduoda hipnotiniam visiem procesam, fenomenam, jisai lengviau, greičiau ir paprasčiau sprendžia rūpimus klausimus. Grįžtų prie stadijų, trečia stadija arba gili hipnozė arba somnambulizmas, labai sunku žodis, bet toks jau jisai yra somnambulizmas, į šitą stadiją, kad žmogus pereitų, reikia pasitreniruoti tiek terapeutui, tiek klientui, natūraliai tokių žmonių, kurie lengvai ir greitai perinė tokią gilią stadiją, yra nedidelis kiekis, tenais gal 4, gal 5, na, skirtingi literatūros šaltiniai sako, kad nedaugiau 10% visos pasaulio populiacijos. Kuo ypatinga šita stadija, kad žmogus jaučia, mato, girdi arba kažkaip kitaip suvokia ir priima haliucinacijas. Tai reiškia, jis gali paimti obolį, svogūną, kasti ir pasakoti, kad tai yra obolys ir netgi papasako skonį. Jam galima įdurti adatėlę, jis nejaus skausmo, tai yra anestezija, analgezija. Ir amnezija yra, tai jisai gali pamiršti savo vartą, gali pamiršti savo skaičių, visa tai yra labai laikina, labai trumpa, tai yra maždaug 2 minučių periodas, nes mūsų psichika tam priešinasi, bet tuo metu galima padaryti psichinės korekcijas, išspręsti rūpimą klausimą ir ypatingai dirbant su sudėtingais atvejais, traumom, krizėm, labai sudėtingais tokiais atvejais, tai vat pažengia ir psichoterapijos, sakyčiau, psichiatrijos meistrai, jie tokius metodus paprastai naudoja, bet tai nėra viešai kalbama, tai palikime tai medicinai. Ir dar vienas momentas yra tai haliucinacija, kurios nėra, tai svogūną valgantis žmogus gali pasakyti, kad tai yra obolys, arba jis gali kažkur nematyti. Tai, pavyzdžiui, jam pamiršimas yra toksai, amnezija įteigytų, kad jam neegzistuoja raudonas spalva, jis tiesiog nemato raudonos spalvos. Ne? Ir gali toks periodas, iki 2 minučių, dingsta iš jo suvokimo raudonas spalva. Grįžtų pagal apibrėžimą, aktyvinimas smegenų pusrutulių, smegenų žievės veiklos arba slopinimas. Ne? Ir meistrai, hipnotizuotojai meistrai tikrai gali tą pasiekti su somnambulais greičiau, o terapiniam kontekste, dirbant su klientais, užima laiko šiek tiek daugiau, nes žmogų reikia apmokyti, atsipalaiduoti, taip,
pralaisinti, išlaisinti jo emocijas ir įjungti jo vaizduotę. Tai yra tokios pagrindinės savokos ir sąlygos tam, kad hipnozė veiktų. Gero žiūrėjimo, mėgavimusi, stebėkite kitus įrašus.